Labas vakaras, mėly žiūrovai. Su jumis laida Tai sportas. Per artimiausią laiką apžvelgsiu praėjusios savaitės sporto įvykius. Jonavoje ir Kaune įvyko Baltijos lygos moterų tinklinio finalinės kovos. Šiemet pirmą kartą Baltijos lygoje debiutavo Alytaus prekybos paramos tinklininkės, kurios prasibrovė iki ketvirtfinalio kovų. Kaip joms sekėsi finalinėse kovoje ir kokios rungtynės Tukaičių laukia greitų metu, sužinosite parinktame reportaže. Kovo 3-5 dienomis Jonavoje ir Kaune vyko finalinės Baltijos lygos moterų tinklinio varžybų kovos, kur susitiko pačios stipriausios Lietuvos, Latvijos ir Estijos komandos. 8-ąją vietą reguliaraus sezono turnyrinėje lentelėje užėmusios Alytaus prekybos paramos tinklininkės, ketvirtfinalyje susitiko su praėjusiu metu čempionėmis Kohila Service komanda iš Estijos. Alytiškės rezultatu 0-3 pralaimėjo susitikimą ir prarado šansą kautis dėl aukščiausių lygos apdovanojimų. Vėliau Lietuvos komandos laukė varžybos dėl 5-8 vietų. Prekybos paramos varžovėmis tapo Daugpilio VK Milats ekipa. Šį kartą Lietiškės taip pat nepademonstravo savo būdingo žaidimo ir rungtynės pralaimėjo 0-3. Paskutinę finalinių varžybų dieną išsiaiškinti 7-8 vietas į kovą Dzūkaitės stojo su Talino TTU tinklininkėmis. Neblogai varžybas pradėjusios Kęstučio Pačėso auklėtinės, paskutinėse Baltijos lygos moterų tinklinio varžybose taip pat suklupo rezultatu 1-3 ir užėmė garbingąją 8-ąją vietą. Nors Baltijos lygos varžybos jau pasibaigė, tačiau Lietiškių laukia dar vienas sezono siekis – Lietuvos moterų tinklinio čempionato finalai. Atkrintamasis kovas prekyba parama pradės jau šį savaitgalį kovoje su Lietuvos sporto universitetu. Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija. Alytuje vykusiame Lietuvos šaudymo aštuonko čempionate puikiai pasirodė 16-metė Lietuvos sporto rekreacijos centro žalio lanko auklėtinė Kristina Bramaitytė. Ji ne tik pasaulį jų neturėjo savo amžiaus kategorijoje, bet ir triumfavo moterų olimpinių lanko varžybose. Plačiau apie ją ir kaip sekėsi kitiems dalyviams sužinosite netrukus. Alytaus centrinio stadiono sporto salėje vyko Lietuvos uždarų patalpų šaudymo iš lanko čempionatas, kuriame varžėsi 132 sportininkai. Šis čempionatas vienoje vietoje sutraukė visų lankų grupių atstovus, o vienu metu į taikinius skriejančios 40 strėlių nepaliko abejingų nei tarp žiūrovų, nei tarp dalyvių. Pirmą kartą čempionate varžėsi ir neįgalūs lankininkai, o savo jėgas Alytuje be suaugusiųjų taip pat išbandė vaikų, jaunučių, jaunių, jaunimo ir veteranų amžiaus grupių sportininkai. Iš viso varžybose išdalinti 36 medalių komplektai. 16-metė SRC žaliojo lanko auklėtinė Kristina Bramaitytė triumfavo moterų olimpinių lankų varžybose. Į finalę rezultatu 7-3 nugalėjo kitą talentingą sportininkę Julijaną Semionovą. Bronzos medalis atiteko Sauliui Rimkevičiūtį, kuri mažajame finale 6-4 įveikė Gerdą Sankauskaitę. Kristina Bramaitytė, kuri tarp suaugusiųjų triumfavo antrus metus iš eilės, dar vieną aukso medalį pridėjo kovodama su bendraamžėmis jaunių grupėje. Ten finale 7-1 nugalėjo kitą SRC žaliojo lanko atstovę Vitaliją Valčiūnaitę. Vyrų olimpinių lankų grupėje triumfavo Ignas Morkeliūnas, kuris finale 6-0 nepaliko didesnių vilčių klaipėdiečiui Taurūnui Lubiui. Ilgųjų lankų grupėse auksas atiteko Alytiškiui Arvidui Baniui. Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija. Alytaus sporto rekreacijos centro baseine surinktos Lietuvos mokyklų žaidynių Alytaus miesto savivaldybės bendrojo ugdymo mokyklų plaukimo varžybos. Po beveik 2 valandas rukusių kovų paaiškėjo, kad Alytaus mieste greičiausių šaltinių pagrindinės mokyklos plaukikai. Trečiadienio popietę Lietuvos sporto rekreacijos centro baseine vyko 2016-2017 metų Lietuvos mokyklų žaidynių Lietuvos miesto savivaldybės bendrojo ugdymo mokyklų plaukimo varžybos. 25 metrų ilgio atkarpą laisvuoju stiliumi įveikti kuo greičiau bandė Švento Benedikto gimnazijos, Volungės, Šaltinių ir Panemunės pagrindinių mokyklų pradinių klasių mokiniai. Juos atlydėję mokytojai palaikė savo auklėtinius įkvepiančiomis ir motivuojančiomis kalbomis. Po beveik 2 valandas rukusių varžybų susumavus rezultatus paaiškėjo nugalėtojai. Berniukų ir mergaičių grupėse Lietuvos miesto savivaldybės bendrojo ugdymo mokyklų plaukimo varžybose nugalėjo Šaltinių pagrindinė mokykla, kuri surinko 561 tašką. Jie iškovojo teisę keliauti į Kauną, kur vyks visos Lietuvos bendrojo ugdymo mokyklų žaidynių pradinių klasių plaukimo varžybos ir kovos dėl geriausių plaukikų vardo. Mergaičių grupėje antrą vietą užėmė Panemunės pagrindinė mokykla, trečią Švento Benedikto gimnazijos pirmoji komanda. Ketvirtos liko Volungės pagrindinės mokyklos plaukikės ir penktoje vietoje liko Švento Benedikto gimnazijos antroji komanda. Berniukų grupėje antroji vieta atiteko Volungės pagrindiniai mokyklai, treti liko Švento Benedikto gimnazijos mokiniai, o ketvirtąją vietą užėmė Panemunės pagrindinės mokyklos mokiniai. Pirmoms trims berniukų ir mergaičių komandoms įteikti medaliai ir diplomai. Varžybas organizavo Alytaus miesto savivaldybės administracijos švietimo skyriaus vyriausiasis specialistas Romualdas Danavičius kartu su Alytaus sporto rekreacijos centro plaukimo treneriu Viktoru Janavičiumi. Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija.
Sporto rekreacijos centre sužaistos pirmosios moksleivių krepšinio lygos U17 atkrintamosios varžybos. Sigito Krukio auklėtiniai be jokio vargo susitvarkė su klaipėdiečiais. Apie rungtynių eigą ir trenerio komentarą po rungtynių plačiau sužinosite ekranuose. Ketvirtadienio vakarą Sigito Krukio U17 auklėtiniai palaikomi savų sirgalių akivaizdoje sėkmingai pradėjo atkrintamąsias kovas. Alytaus RC krepšininkai visai nesunkiai rezultatu 83-51 nugalėjo Klaipėdos KM komandą. Susitikimą, kaip bebūtų keista, geriau pradėjo klaipėdiečiai. Po tolimų taiklių metimų Uostamiesčio ekipa atitrūko 3-8, tačiau tai buvo vienintelis svečių šansas, po kurio jie buvo priekyje. Martyno Pocevičiaus vedami Lietiškiai po pirmojo kėlinio pirmavo 25-8. Antrajame kėlinyje Alytaus RC ekipa toliau skriaudė Klaipėdos komandą. Varžovams sunkiai sekėsi užpulti šeimininkų krepšį, tad jie buvo priversti mesti tolimus metimus. To buvo per maža ir į ilgąją pertrauką Sigito Krukio auklėtiniai išėjo ilsėtis turint 18 taškų persvarą 45-27. Po ilgosios pertraukos alytiškiai toliau pildėsi taškų kraitį. Klaipėdiečiai neturėjo jokių šansų pristabdyti įsisiautėjusio Alytaus RC puolimo. Po trečiojo ketvirčio šeimininkai pirmavo 70-37. Ketvirtajame ketvirtyje savo lyderius pasodinęs alytiškių treneris leido pasireikšti mažiau žaidybinio laiko gaunantiems savo žaidėjams. Nuaidėjus finaliniai rungtynių sirenai pergalė rezultatu 83-51 šventė alytiškiai. Alytaus gretose rezultatyviausiai žaidėjai Martynas Pocevičius surinkęs 24 taškus, Tadas Jurčiukonis pridėjo 22, bei Matas Padegimas pelnė 11 taškų. Klaipėdos krepšinio mokyklos ekipo išsiskyrė Rokas Naviskas surinkęs 13 taškų ir Edvinas Butkus pelnės 8. Po rungtynių pakalbintas Alytaus RC treneris Sigitas Krukis teigė, kad rytojaus rungtynėse viskas prasidės nuo nulio ir nesitiki lengvos pergalės, bei pridūrė, kad pagrindinis pergalės faktorius buvo atkovoti kamuoliai. Laimėjom vieną iš atkrintamųjų varžybų mačą. Rytoj bus atsakomosios rungtynės, varžovas rungtyniaus namie ir tikrai galvoju, kad pradėsim nuo nulio ir tikrai nebus lengva. Kas buvo pagrindinis pergalės raktas? Kažkaip žinojom, kaip varžovai ginasi. Prieš aikštės gynybą buvom pasiruošę. Pavyko kelios greitos atakos, tritaškiai metimai. Bet esminė, sakykime, buvo gera kova dėl atšokų su kamuoliu. Turėjom antrų šansų puolimim. Žinant, kad Uostamiesčio ekipa puikiai meta tolimus metimus, treneris teigė, kad išskirtinio dėmesio treniruotėse tam neskyrė. Gynėmės kaip visada, bet jų toks žaidimo stilius. Ant tritaškio pastatytas įkris, neįkris, nu, matėt, buvo šiandien ir duobių, kur nepataikė nieko, po to buvo gerų epizodų. Tai. Atsakomosios atkrintamos rungtynės vyks šiandien Klaipėdoje. Pergalės atveju Alytaus RC ekipa tiesiausių kelių žengtų į kitą etapą, o pralaimėjimas reikštų, jog serija keliasi vėl į Alytų. Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija. Regioninėje krepšinio lygoje sužaistas susitikimas tarp Alytaus RC Dzūkijos ir Stakliškių Gustos ekipos. Beveik tris kėlinius atsilaikė Lietiškiai visiškai palūžo paskutiniajame ketvirtyje. Kaip vyko rungtynės ir ką Alytaus ekipos treneris kalbėjo po rungtynių, sužinosite reportaže. Penktadienio vakarą Alytaus sporto rekreacijos centre buvo sužaistos RKL rungtynės, kuriuose susitiko Alytaus RC Dzūkija ir Stakliškių Gustos ekipos. Alytiškiai rezultatu 72-88 turėjo pripažinti varžovų pranašumą. Nuo pat susitikimo pradžios aikštelėje užvirė kita kova. Komandos keitėsi taškais ir kova buvo apylygi. Visgi sužaidus pirmąjį kėlinį Alytaus RC Dzūkijai pavyko įgyti minimalią persvarą 21-20. Antrasis kėlinys prasidėjo varžovų įsmeigtų tritaškių. Nei vienai komandai nepavyko įgyti didesnės persvaros. Sužaidus 20 minučių švysnantį rezultatas buvo lygus 44-44. Po ilgosios pertraukos aikštelėje vyko lygiai tas pats. Tačiau trečiajame ketvirtyje liko žaisti 2 minutės, varžovai netikėtai spurtavo 0-12 ir atitrūko solidžią persvarą 57-69. Ketvirtajame kėlinyje Gusta jungė aukščiausią pavarą ir jokių abejonių dėl alytiškių varžovų pergalės tą vakarą nepaliko. Galutinis rungtynių rezultatas tapo 72-88 Stakliškių ekipos naudai. Alytaus komandoje rezultatyviausi buvo Mindaugas Sušinskas surinkęs 22 taškus, Justinas Švedas pelnė 17, bei Laurynas Balkūnas savo sąskaitoje įsirašė 12 taškų. Svečių gretose išsiskyrė Edgaras Rupika, Rytis Leonavičius surinkė atitinkamų 18 ir 16 taškų. Po rungtynių pakalbintas Alytaus RC Dzūkijos vyriausiasis treneris Mindaugas Jaruševičius pagrindinę pralaimėjimo priežastį įvardijo klaidas. Užkabinę buvom šitas varžybas, tikrai gerai vyrukai lošė, bet antroje pusėje labai daug klaidų padarė, labai daug lygiose vietose klys pradėjo perdavimo paprastose situacijose.
klaidos, eilinės klaidos, jeigu mes nesugebam iki metimo daryti, tai nu, yra negerai. Ir tos klaidos yra tokios perdavimas vaikiškos iš tikrųjų klaidos. Treneris paklaustas, ar rungtynių pabaigoje komandai pritrūko jėgų, teigia, kad jaunimas per anksti nuleido galvas. Nu, gal truputį. Net nemanau, kad čia esmė ne jėgos ir paprasčiausiai, kad nuleido galvas jaunimėlis ir nesistengė kovoti iki galo. Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija. Šeštadienį Alytaus Dzūkijos krepšininkų laukia išvyka į sostinę, kur Lietuvos krepšinio lygos rungtynėse alytiškiai metė rimtą iššūkį Vilniaus Lietuvos ryto komandai. Iki paskutinių rungtynių akimirkų kovoja Andrejaus Urlepo auklėtiniai nusileido savo varžovams. Šeštadienio vakaras sužaistas Lietuvos krepšinio lygos susitikimas tarp vietos Vilniaus Lietuvos ryto ir Alytaus Dzūkijos krepšininkų. Visas varžybas nagus rodė alytiškiai rungtynių pabaigoje nusileido rezultatu 76-72. Rungtynės prasidėjo dviem iš eilės taikliais Pauliaus Markeliūno dvitaškiais. Aikštelės šeimininkai nerado jokių būdų sustabdyti įsisiautėjusį aukštą ūgį. Dzūkijos taškų kraitį taip pat padėjo pildyti Alejandro Hernandezas ir kiti žaidėjai. Lietuvos ryto žaidėjai buvo priversti klysti itin kibioje Alytaus ekipos gynyboje. Po sužaisto pirmojo ketvirčio alytiškiai buvo priekyje 13-19. Antrajame kėlinyje toliau Andrejaus Urlepo auklėtiniai žaidė kokybišką krepšinį. Jų persvara pirmą kartą išaugo iki dviženklės. Visgi pasibaigus ketvirčiui vilniečiai atsilikinėjo dviejais taškais – 39-41. Po ilgosios pertraukos aikštėje užvirė atkakli kova. Sužaidus trečiojo kėlinio 4 minutės švieslentėje rezultatas pirmą kartą tapo lygus – 47-47. Visgi intrigą alytiškiams išlaikyti pavyko ir po trijų ketvirčių pirmavo – 54-55. Ketvirtame kėlinėje vilniečiai pabėgo į priekį 6 taškais, bet Karolis Guščikas deficitą sumažino iki minimumo – 65-64. Paskutinės rungtynių minutės priklausė Rimo Kurtinaičio auklėtinėms ir Dzūkijos žaidėjams teko pergalę palikti Vilniuje – 76-72. Dzūkijos gretose rezultatyviausiai žaidė Paulius Markeliūnas pelnė 16 taškų, Anatolijus Kaširovas surinko 14, bei Alejandro Hernandezas įmetė 12 taškų. Lietuvos ryto komandoje įsiskyrė Corey Fisheris pelnė 17 taškų, Artūras Gudaitis pridėjo 16, bei Drew Gordonas surinkė 10 taškų. Artimiausios Alytaus Dzūkijos namų varžybos bus žaidžiamos kovo 27 dieną, 19 valandą prieš Kauno Žalgirio krepšininkus. Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija. Tai tiek sporto naujienų šį vakarą. Laidos įrašą galite rasti portale Dzūkija Info. Iki kito pirmadienio, brangų žiūrovai.